Visiems laba diena, sveikinu su miškasodžiu, atleiskit dėvinti žalias uniformas, bet mano pranešimas bus skirtas Seimo nariam. Todėl, kad nesirengiu kalbėti tuo leksiką, kurią jūs suprantate ir mes, ir nereikia vienas kitų agituoti. Taigi, truputėlį statistikos. Man gaila, kad mes atėjom miškų valstybinę tarnybą, plačiąją prasme, į šitą nesusikalbėjimo ir nesusivokimo tašką. O tai atėjom todėl, kad pirmiausiai nebuvo kalbamasi normaliai ir nebuvo normalaus kontakto tarp medžio apdirbimo įmonių ir generalinės miškų urėdijos ar aplinkos apsaugos ministerijos. Jeigu būtų veikusi ir sėkmingai veikusi ar taryba, ar koordinacinė komisija, kaip prie vyriausybės būdavo anksčiau, aš manau, kad mes rastumėm bendrą sprendimą. Tačiau yra taip, kaip yra. Dabar, ko visiškai pasigendu šitoje ale reformoje, vieno elementaraus dalyko, kad į šitą klausimą yra žiūrima ir fondo graža į biudžetą yra bandoma išieškoti ir yra kalbama apie miško ir miškų urėdijos fondo gražą, kai tuo tarpu mano galva yra didžiausia klaida, nes turi būti šnekama apie viso miško komplekso fondo gražą. Tai yra su medžio apdirbimo įmonėm. Vadinasi, nagrinėti miškų ūkio kaip funkcijos atsiperkamumą negalima kalbėti atsijamai nuo kitos didžiosios dalies medžio apdirbimo pramonės. Kur pinigai slypi ir kur didesnis resursas yra visiškai aišku ir akivaizdu, plėtojant ir gilinant medžio apdirbimo Lietuvoje. 30%, aš šiandieną nutrūkusi truputį nuo informacijos, skiedra turbūt 1% ar 2 padidino, bet aš drįstu teikti, kad dar priaugo miškų, tai turbūt 30% liko, grubiai kalbant. Medienos pūna Lietuvos miškė, jinai niekam nereikalinga ir jinai neduoda jokio efekto ir jokia vadybos naujoji struktūra, apie tai nekalba. O kalba apie tai, kaip iš miško reikia paimti ir paskutinis miškininkus išvyti iš miško. Ten jau tiek žmonių mažai liko, kad aš nežinau, kaip gali tas normalai dirbantis žmogus girininkijoje atlikti sąžiningai ir dorai savo funkcijas. Atleiskite už toną, bet šiandien lygiadienis, kelsime vėliavą žemės ir sveikinu su miškasodžio pradžia. Tai čia buvo tokia mažytė įmonė. Taigi, norint efektyvumo, mes turim kalbėti apie kompleksą. Mes turime pradėti vėl šnekėti, jeigu Lietuvos Respublikos vyriausybė yra pajėgi dar, pradėti mąstyti valstybiškai, tai noriu pasakyti, kad klausimas turi būti keliamas apie smulkios medienos perdirbimo gamyklos statybą Lietuvoje. Jeigu norime pinigų, jeigu li čia, buvo miške. Antras klausimas. Ką mano galva ypatingai svarbu daryti, 1993 metais man teko matyti Švedijos ekonominio strateginio vystymo planą, kuriame tikslai buvo suformuluoti taip. Latvija, Estija ir Lietuvos teritorijos yra matytos kaip žaliavinės medienos tiekėjai ir taškas. Ką mes turime, praėjo 27 metai, mes iš šito taško niekur nepajudėjome, man tik atrodo, kad šitam projekte aiškiai slypi švediško kapitalo korporacijų ausis, kurių tikslas yra vienas ir vienintelis – gauti kuo daugiau pelno. Dabar atleiskit, vėl kalbėsiu apie tai Seimo nariams, bet ne jums. Trumpai noriu pasakyti Latvijos variantą. Aš šitame projekte tarp eilučių perskaičiau tik latvišką variantą ir nieko kito. Kai kurie rengėjai su manim nestiks ir turbūt aplinkos apsaugos ministerija. Aš perskaičiau tarp eilučių irgi. Jūs irgi perskaitėte su žaliom uniformom tarp eilučių. Aš tikrai neginu neskaidraus urėdo, galbūt korumpuoto kėdės. Gink dieve, aš ginu miško žinybą, miško sistemą, ir su visu atsakymu tai teigiu. Pažiūrėkime trumpai rezume mano išvados, o kas yra šiandieną Latvijoje.
nedėstysiu visos teorijos, kaip buvo nuo 93 metų, bet turbūt pagrindinius dalykus reikia pasakyti. 93-aisiais, tarp kitko, man šita visa epopėja dabar su miškų įstatymo pataisom labai numetė mane į 90-osius metus, kai mes pradėjom kurtis profesoriumi ir ministru Antanaičiu miškų įstatymą apskritai Lietuvos Respublikos. Kiek buvo diskusijų, kiek buvo ginčių, ypač su medžiokle, kaip šita medžioklė buvo ten visai ištraukiama ir norima parodyti ir pagrindinė kova buvo. Ir aš stebiuosi vienu dalyku. Tuomet buvo bandoma susitarti ir įvyko vieniems kitus išgirsti. Aš tikiuosi, kad šį kartą irgi pavyks. Taigi, mano galva, kas yra Latvijoje? Latvijos miškus valstybinius valdo viena akcinė bendrovė Latvijos miškai. Ji nėra miškė šeimininkė. Miškuose šeimininkauja privatus kapitalas, kirtimus, kirtimui biržės rėžė, kerta, iki miško sandėlio traukė, iš miško medieną parduoda, išveža, apskaito medieną, atkuria, jaunurynus sugdo, visas kitas funkcijas atlieka privatus kapitalas verslininkai. Latvijos valstybinės miškų įmonės vienas rūpestis – kuo daugiau gauti pinigų. Šiandien jų daugiau nori valstybė, jos įmonė ir verslininkai susiję su mišku. Lyg ir logiška. Latvijos miškų miškai virto pinigų šaltiniu. Latvijos vyriausybė padidino kirtimo metinės normas 2008 metais, kurios iki šitų, iki šios dienos nėra sumažintos, beveik truputį sumažėjo. Tačiau išgirskite, politikai, laukiamų pinigų į Latvijos biudžetą neįplaukė. Lygmo liko iki 2008 beveik 2009 metų. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad kontrolės sistema yra visiškai neefektyvi Latvijoje. Jeigu Latvijoje kontrolierius gali nuvažiuoti ir turi benzino 600 ar 1000 km per mėnesį, tai apie ką mes kalbame, apie kokią kontrolę? Latvijos didžiausias turtas nėra efektyviai naudojamas ir tausojamas, ko pasekoje 2010 metais Latvijai atimtas tarptautinis tvaraus miško išteklius naudojamo sertifikatas. Taigi, Latvijoje betodairiškas pinigų siekimas iš miško pažeidė gamtos išteklio kaip miško tvaraus naudojimo principą. Dabar apie Lietuvos miškus. Aš ačiū Albinui Tebėrai, kad jis pasakė, kokia Lietuvoje yra padėtis. Ir Mokslinio tyrimo instituto BIK atstovai noriu pasakyti. Miškų urėdijos ekonominių finansinių rodiklių niekaip negalima lyginti su energetikos ar kokios nors kelių priežiūros tarnybos įmonės finansiniais rodikliais. Todėl, kad miškų žinyboje yra labai aiški specifika. Reikia lyginti rodiklius su mūsų kaimininių šalių, jeigu norite, Europos rodikliais, kur tie patys skaičiai yra apskaičiuojami tokiu pati principu. Tik šitokiu būdu galima lyginti. Negalima lyginti fondo gražos energetikos įmonės, kiek gavo nuo kapitalo ir miškų. Tai visiškas nonsensas. Aš noriu pasakyti vieną dalyką. Šiandieną miškų žinyboje yra miško kompleksas ir yra savi finansavimo principas. Grubiai, miško atkūrimas, apsauga, apskaita, priežiūra ir tvarkymas. Kitu atveju, jeigu būtų atskirta, turėtų būti finansuojama iš valstybės biudžeto. Dabar noriu pasakyti tris skaičius, kuriuos labai noriu, kad politikai išgirstų. Ką Albinas Tebėra jau pasakė. Urėdijos per metus sumoka, 15-16 metais panašų skaičiai buvo, 68 milijonus mokesčių į valstybės biudžetą. Iš viso jų pajamos siekia 158 milijonus. Miško atkūrimui, apsaugai, tvarkymui, priežiūrai iš tų pačių gautų pajamų urėdijos išleido dar 58 milijonus. Beveik 7. Galutinis mano variantas, ką Albinas Tebėra pasakė, aš čia suskaičiavau, kad man išėjo 80%, nes aš truputį sainamais įskirtimais nesąžininkai pasielgiau, neatmečiau kai ko. Tegu būna 3% paklaida, aš manau, kad docentas Albinas Tebėra tiksliai suskaičiavo, nes aš nesivarginau. 77% grįžta į
biudžetą. Parodykit man Lietuvoje nors vieną Lietuvos valstybės įmonę, kurios fondo graža yra 77%. Atleiskit, aš tokių nežinau. Dabar ką daryti? Taigi, ką daryti ir ką aš manau, kad reikia daryti? Pirmiausia, aplinkos apsaugos parengta ekonominė programa neturi jokio ekonominio pagrindimo. Nei politiškai, nei strategiškai. Jinai sugriauna per amžius nusistovėjusią ūkininkavimo sistemą miške ir mano atveju atrodo, kad tai yra visiškai klaidingas dalykas. Apskritai turiu pasakyti politikams štai kokį dalyką. Mane taip mokino ir aš manau, kad niekas nepasikeitė apie ūkininkavimo būdą miške. Jį riboja ir reglamentuoja trys dalykai. Miško nuosavybės forma, gyventojų tankis ir reglamentuoja geografinės gamtinės sąlygos. Latvijos variantas tai yra niekas kitas, kaip negyvenamai vietoviai, sunkiai pasiekiamos teritorijos, taikos arba nesvarbu, kur jinai yra, Sibirė, ar Kanadoj, ar Švedijoj, būdas ir modelis. Ar mes Lietuvą jau norime padaryti tokią? Aš manau, kad ne. Šitame projekte akivaizdžiai, kad turės ištirpti teritorinio pagrindų ūkininkavimo metodas, bus paverčiamas į visiškai kitą metodą. Į ūkininkavimą priklausomai nuo kelio, kada nusitiesiau kelio, sukoncentravau kirtimus, keliauju kitą kelią tiesiu ir toliau. Jūsų žiniai šiandieną, gerbiami politikai, Latvijoje nėra nei girininkijų, nei eiguvų, nei urėdijų, nei miškūčių. Yra šiaurės vakarų regionas, miško ir rytų vakarų regionas. Ar mes pasiryžę atsisakyti Lietuvoje nuo Lenkijos, nuo Vytauto didžiojo laikų žinomos girininkijos, kurios iki šiandien yra išsaugotos tose pačiose teritorijose. Tai istoriniai motyvai. Dabar dar EPPO organizacijos reikalavimą. Jinai turi vieną pagrindinį reikalavimą. Nuo valstybės įmonių atskirti politikų kišimasi. Čia yra šventa tiesa. Visa kita yra išsigalvojimai. Gerbėmieji, tą ir darykime. Jeigu mes dabar aplinkos apsaugos ministerijai suteiksime ir savininko funkcijas, ir kitus akivaizdus interesų konfliktus, ir mano galva, korupcija nemažina, o tik padidina ir nupigina karterinių susitarimų variantus ir atvejus. Kas toliau pasidaro? Toliau pasidaro kitas dalykas. Atseit vienos įmonės, atseit skaidrinimas, nupigins medienos kainą, tai reiškia, urėdijų pajamos mažėja, atskaitimai į biudžetą taipogi. Ko mes siekėme, nes privalomieji darbai tvarkingai patvirtinti ir jos privalės urėdijos vykdyti. Jeigu nebus urėdijų, tai yra klausimas, kaip tai daryti. Norėčiau pasakyti vieną tokį paprastą dalyką, taip kad žodis modernus, ekonomiškai pagrįstas, čia visai ne vietoj panaudoti. Dabar kitas dalykas. Smulkieji medžio apdirbėjai, aiškiai, kai bus konsoliduoti, tie, reiškia, aukcionai ir ruoša ir ranga, akivaizdžiai mažieji bus išstumti. Įkis didelį svorį įvertę stambieji, taip kaip nutiko Latvijoje. Latvijoje smulkaus verslo neliko. Išgirskite, gerbėmėjai politikai. Taip, aš dar baigiu, bet aš dabar jums noriu pasakyti, o ką reikia daryti. Mano galva, pirmiausia, Lietuvoje turi būti depolitizuota visa valstybinė sistema. Valstybinių įmonių valdymo sistema depolitizuota. Antras dalykas, ką reikia būtinai padaryti. Lietuvos Respublikos, mano galva, Seimas turi pareigoti vyriausybę, parengti antikorupcinę programą miškų sektoriją, kuriame turi būti numatyta sustiprinti ūkininkavimo valstybiniuose miškuose kontrolę, įdarbinant nors tris miškininkus valstybės audito įstaigoje,
ir viešųjų pirkimų įstaigoje, tam, kad kontrolė būtų profesionali, sustiprinti STT ir prokuratūros veiklą tyriant piknaudžiavimo atvejus. Mes labai aiškinom, kad labai neskaidru, bet jie bylos teisme nėra nei vienos. Pagerinti, sustiprinti valstybinį miškų tarnybai priklausančios kontrolės skyrių, vidaus auditą sugriežtinti, peržiūrėti generalinės miškų rėdijos valdymą. Mes turime sistemą beveik atitinkančią Lenkiją. Kodėl mes žiūrime, ką veikia švedai? Kodėl mes nepasižiūrime, ką veikia kiti mūsų kaimynai, lenkai ir vokiečiai? Dabar modelis Lietuvoje yra beveik lenkų. Pasižiūrėkim, kaip jie skaidrino procesą, kiek nedaug reikia ką padaryti. Ir aš turiu pasakyti, kad Lenkijoje generalinis miškų urėdas arba valstybinės miškų įmonės vadovas, kurį skiria aplinkos ministras, yra atskaitingas ir atsiskaito kasmet Lenkijos senatui. Ir ten sprendžiamas klausimas senate didžiausio Lenkijos valstybės turto valdytojas. Kaip jis dirba? Pas mus šito nėra. Aš manau, reikėtų padaryti. Prie generalinės urėdijos tikrai reikia padaryti įkurti valdybą. Manau, kad valdybos galvojai norėčiau pabaigiu prie visų urėdijų ir tai procesą tikrai smarkiai užskaidrintų. Tikrai miškininkas dirbantis valstybiniai tarnyboje negali turėti privataus verslo su miško mediena. Taigi, tas, kas prastūmė šitą reformą iki Seimo, mano galva, turėtų susidomėti Valstybės saugumo departamentas. Todėl, kad tai yra sistemos griovimas, tai yra neskaidrinimo procesas, o darimas dar neskaidriau. Ir aš labai palinkėčiau valstiečių ir ypač su pavadinimu žaliųjų partijai susimastyti vienu dalyku. Aš suprantu, kad jūs pastatė prieš faktą. Kažkas labai profesionaliai. Linkiu aš jums vieno dalyko. Pagalvoti, išgirsti, reiškia ne tik miškininkus, ne tik urėdus, bet ir kitus. Todėl, kad diskusijos negali neįvykti, nes valstybinio turto, didžiausio Lietuvos turto miško, ateitis priklauso ne tik šiandieną, bet jis turi būti nesugriaunamas, taigi viskas yra galvose mūsų ir aš manau, kad Seimas priims labai protingą sprendimą. Diskusijų yra. Aš matau tiesiog, kad reikia dar vieno alternatyvo projekto, kurį aš įsipareigoju per šitą savaitę. Galvojame į Žemės dienos minėjimą. Pabaigiau. Ačiū Jums labai, kad jūsų laikyti pranešimą. Tai, mėly kolegos, informuoju, kad pasirinkite savo leidimus, kuriuos turite, nes paskui reikės grįžti atgal į šią salę. Ir visus kviečiu į Žemės vėliavos pakėlimo ceremoniją, tai nepriklausomybės aikštėje. Ir susirenkam čia 12:30 ir tęsime mūsų konferenciją. Reikite asmenų. Labai dar norėčiau papildyti, kad laiku sugrįžtumėm pusę pirmos, nes bus labai tokia oficiali ceremonija, mes tikrai pasveikinsim mūsų fotomenininkus miškininkus.